Gumbių Švento Antano koplytstulpis. Kad toks koplytstulpis yra, sužinojau iš nuotraukos. Bet ar jis išliko iki mūsų laikų ir kur yra, tai ilgą laiką negalėjau sužinoti, nes apie jį mažai ką žinojo. Bet pagaliau vienas žmogus paaiškino, kuris yra, pasirodo, jis yra apie 8 km į šiaurę nuo Šėtos. Ir reikia vykti keliu pro Liolių kaimą, buvusį Kamienų kaimą ir galiausiai ten laukuose jisai stovėjo. Ir kai pirmą kartą pamačiau, tai labai liūdna pasidarė, nes matoma, kad jis labai gražus, bet griūvantis ir baigiantis sunykti. Kilo didelis troškimas gelbėti nykstantį paminklą ir pasipriešinti nacionalinio paveldo naikinimui. 2018 metais Sauliui Grinkevičiui, tuometiniam Kėdainių rajono merui, buvo atvežti parašai, bet jokio atsako nebuvo sulaukta. Po metų, 2019 metais, naujam rajono merui Valentinui Tamuliui prieš kalėdas taip pat buvo atvežti lapai su parašais, deja buvo tik tai pažadėta. 2021 metų rudenį vėl buvo surinkta virš 500 parašų, o tai mažai gyvenvietėje labai daug, ir buvo perduoti rajono merui. Deja, kol kas nepavyko įtikinti Kėdainių rajono saldybės, buvo tik tai duoti pažadai. Taip pat buvo organizuojamos akcijos. 2020 metų Liepos 12 dieną buvo organizuotas dviračių žygis iš Šėtos iki Gumbių koplytstulpio pavadinimu Atgimstantys paminklai. Buvo pašventinta Vaiškonių tautodailininko Jono Nemanio išdrožta Švento Antano skulptūra, kurią padovanojo Robertas Skrinskas. Buvo atvykęs Kėdainių meras Valentinas ir pažadėjo restauruoti. Ir sako, nepalikti Švento Antano, nes bus restauruota. Taigi, tai buvo 2020 metai, tai ta statula buvo paimta ir palikta laikinai bažnyčioje. Deja, restauracijos kol kas nevyko, todėl 2021 metais rugsėjo 5 dieną vyko vėl renginys Atgaivinkime atmintį. Buvo daug rašyta į spaudą, prašoma, kad buvo viešinamas šitas reikalas ir pagaliau pavyko įtikinti rajono savivaldybę ir jie ėmėsi restauruoti koplytstulpį. Buvo gautas leidimas įstatyti statulėlės iš kultūros paveldo, pasirodo reikalingas dar toks leidimas. Viešpaties Jėzaus ir švenčiausios mergelės statulėlės padovanojo ponia Elena iš Kauno ir dar vieną Marijos statulėlę padovanojo moteris iš Juškonių. Šėto seniūnas Ričardas Boreiša maloniai sutiko padėti ir darbuotojai įstatė statulėlės į koplytstulpio nišas. Ir pagaliau 2024 metų rugsėjo 8-ąją sekmadienį per mergelės Marijos gimimo dieną ir Vytauto karūnavimo dieną koplytstulpis su statulėlėmis buvo pašventintas. Koplytstulpį tai restauravo, bet užmiršo apskardinti. Taigi parašiau laišką ir gavau tokį atsakymą. Gavome jūsų pranešimą dėl Gumbių koplytėlės ir kreipėmės į Kėdainių rajono savivaldybės administraciją, kad paaiškintų, dėl kokių priežasčių buvo parengtas tvarkybos darbų projektas, kuriuo atsisakyta įrengti patvirtintos techninės specifikacijos 9.3 punkte nurodyta kūginės formos stogo apskardinimą ir informuoti apie galimus sprendimus dėl priemonių skirtų kultūros paveldo objekto apsaugojimui nuo atmosferos poveikio įrengimo. Apie priimtus sprendimus jūs informuosime. Dėkojame už rūpestį saugant kultūros paveldą. Pagarbiai kultūros paveldo departamento prie kultūros ministerijos Kauno teritorijos skyriaus vyriausiai specialistė Asta Naureckaitė.
noriu teikti Adomo Jakšto medalį Antanidai Likšienei, kuri vat suorganizavo ir šį renginį ir dar prie Dėlės Dirsytės rūpinasi ten vat tais renginiais. Tai vat prašom į centrą. Taigi kviečiame po šventų mišių, kurie galite dalyvauti prie Gumbių koplistulpio. Aš pats su jumis. Palaimina jūs visą galis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Praeitą kartą kalbėjom, kaip svarbu mums yra sudaryti tradiciją, kad šitas paminklas begriūvantis, toks gražus, tiesą sakant, su tais siubuojančiais kažkokiom ten pikžolėm virš prie stogelio, nebūtų užmirštas, nes jeigu jisai bus užmirštas, tai iš tikro tada kaip ir nieko ir nebus. Ir jis vis dar išlieka. Ir išliksis tol, kol mes visi liūdysime, kad tas paminklas mums yra reikalingas. Lietuviai pastatė kryžių, jį visada gerbdavo. Gerbdavo ne tik tam tikromis progomis, kada ateidavo tam tikrų švenčių metu ir apipindavo kryžių vainikais, bet kasdien. Štai kur yra esmė. Eidami pro kryžių, vyrai nusimdavo kepurę, moteris nulenkdavo galvas. Labai dažnai melsdavosi prie kryžiaus. Ir nesvarbu, kas jį pastatė. Dėl to, kad bet kokiu atveju kryžius, ar koplystulpis, ar stogastulpis, jis liūdija kažkokį didesnį dalyką, negu vien tik tai, va štai šitų akmenų sudėtas gražus statinys. Šo, ponė Pakštienė. Tai aš ne kažno ponė atsimenu, aš tik atsimenu, kad mes su močiute ateidavom visą laiką. Ir prižiūrėdavom jį, visados ten gėlės sodindavom, va, tuos krumelius prižiūrėdavom ir paskui net baldėm, kad iš vis gražiai atrodytų jisai, nes mum atrodė, kad negražus, tik tie, kad čia anksčiau auga labai sena liepa ir va būtent va tą visą šoną jo šaka va šitaip stipriai viską išardė. Aha, o kaip ten su ta statula, jinai vis dar tai buvo? Čia su ta, nu ten, kai ta šventas paveikslas buvo, ne paveikslas, ta statulėlė kai buvo, tai čia gyveno tokie railai. Tai jų sūnaus ar kieno buvo darbas padarytas ir jie išsikraustyti, nu kaip sako, kad išsivežė. Ponas Leokadijus, prašom keletą žodžių tarti, ką jūs prisimenat? Aš tai atsimenu tie, kada eidavau, kai pradėjau dirbti, aš neturėjau transporto, tai aš eidavau į pagirius, eidavau pieškom. Tai aš į kiekvieną, kur gyveno žmonės, į kiekvieną sodybą užeidavau ir pasišnekėdavau. Ir užėjau pas tą močiutę. Nu ir sakau, o kas čia du, kam čia tas pastatytas koplytstulpis. Nu aš dabar konkrečiai aš neatmenu, kad būčiau taip užfiksavęs. Nu ir man papasako, kad čia tas koplytstulpis stovi, kadangi žymėjo kažko, nu, kažkokį tai dvaro ribas. Ir jinai sakė, tas ir buvo pastatytas. Bet tada jisai dar buvo, aš prisimenu gerai, kad dar tai buvo kryžius viršuje. Nu, turėjo būti būt kryžius ir buvo, taip, liepa buvo ir buvo šita gyvatvarė gražiai, gyvatvarė aplinkui. Gražiai viskas vyko sovietmečiu, Leokadijau. Taip, aš pradėjau 77 metais dirbti čia. Aišku, ir
jau vien tai, kad išliko ir žmonių pagarba jam, nes buvo prižiūrimas ir tuo laiku, tai liūdėjo, kad tas paminklas turėjo didelę reikšmę žmonėm, pirmiausia tiem, kurie gyveno čia aplink. Ir aš pagalvojau, dabar vat lygus, plini laukai, miškai ir jokios gyvybės žmonių nebeliko. Žmonių vis mažėja ir mažėja. Bet tas faktas, kad mes čia susirinkom, vertas labai didelės pagarbos. Aš esu visiems labai dėkinga. Apie šitą koplystulpį daugiau galėtų žinoti Imbrasienė, Zosytė. Vadinai iš to, jį iš to krašto. Ir dar aš tik tai noriu pridurti, kad nuo šitos vietos iki kamienų įvažiavimo šitas kelio tarpas buvo nepravažiuojamas. Tik kadangi pagirių žemės buvo iki čia, pagirių, o šitai nereikėjo to tarpo. Šitą atvažiuodavau ir į laukus. Šitos kolūkio važiuodavau nuo anapusę, įvažiuodavau, kur keliukas yra. Ir to krašto ir niekas netvarkė šito. Tai čia va, da Irena gerai prisimena, čia reikėdavo, atvažiuodavo, kažkada tai autobusas važiuodavo iki čia. Atvažiuoja, aišku, jis atvažiuodavo, autobusas apsisuka ir grįžta. Prašom visus dainuot kartu su mumis. Ar siauriau mes čia susirenkam, kad parodom, kad tos vietos mums yra svarbios ar ne, nes užsilipiant bačkos rėkti, kad atstatykit, greičiau galime, aišku, bet nu, turim parodyti, kad mums tos vietos reikalingos, kad mes jas lankom, kad norim, kad būtų prižiūrimos. Mes ateidom, pažaisdavom Šventas Antanas čia. Nu. Šventas Antanas. Jo, sakydavo, kad Šventą Antaną paminklas. Ir tavo skambančių noriu atkreipti visų dėmesį, Gumbių koplytstulpio sienelė yra papuošta mažyčiais akmenėliais. Bet lygiai toks pat puošimo būdas yra ir Vaiškonių dvare. Thank you.
padeda mums Viešpats. Kiekvienas, kuris pagal tą valią jo tikingai naudosis, šauktamas to švenčiausio vardo, kad už tave sveikatą ir dvasinę globą tu prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Dabar iš tikrųjų gražu. Ir aplinka graži, viskas čia pasikeitė. Aš labai nustebinta ir esu labai dėkinga mūsų klebonui už nuolatines iniciatyvas puoselėti ir gražinti mūsų kraštą. Taip pat dėkinga ir savivaldybės tarybai, kuri leido skirti savo pinigų šitam reikalui atlikti. Čia Sandra gali papasakoti, kad tai nėra paprasta. Ir iš tikrųjų šitą, ko gero, taps vienu iš labiausiai įsipaminklinusių vietovių Kėdainių krašte. Mes jau esam geriausiai apsirašę, kadangi turim 5 knygas apie Šėtos miestelį ir jo objektus čia mūsų Vėlionio Stašaičio dėka. O štai prašau, dabar turim kleboną, kuris rūpinasi paminklais. Todėl mes turime susitelkti apie tos žmonės, kurie daro kažką tokio gražu ir išsiekančio miesto pasakoja apie šitą koplytstulpį. Ir pasakoja, kad ant švento Antano skulptūros vaikėzai čia plaukio namo renovacijos. Ateisiu į ežalę matį.
Nenuilstančiam mūsų, kad va dabar turim tokį gražų pavyzdį. Ačiū labai. Ir ačiū visiems, kurie prisijungė.